Sveiki visi, labas vakaras, dar vienas savaitgalis su BCF Lietuvos krepšinio lyga. Jūsų ekranuose Vilnius, Lietuvos sostinė, Twinsbet arena. Čia jubiai visai tinka, turbūt paslykas varžovų starto penkio, tai čia brūkšto dėjimas. Gadimų realius, tu pažymaitis prie LG Torpo. Geras perdėjimas nuo parkėto ir Arnaldo Toro. Sutriko, gal kad yra visiškai laisvas. Oi, gražu, iš pokrepčio Beniušis, kaip šiandien komandos sumės labai daug taškų, na, bet dar ne vakar. Čia perdėjimas nuo parkėto, kaip Darmonas prispa. Kariniauskas, matyt, žaidžia pagal derinį. Čia eina iki galo, geras perdėjimas, Marekas iš viršo. Mileris iš karto atakuoja krepšį. Prašau, prieš tai patakė. Pasisekė Vilkams, kad nepatakė. Beliauskas, o čia Tormanas. Mat daugiau ilgesnių pozicinių atakų. Mileris dar vienas jo tritaškiu. Jam pataikyti nepavyksta. Atšoko kamuolys toli nuo krepšio. Kovenas antruoju šansu. Vilkai irgi pelno tritaškus. Ir Tormaną panašiai išdurinėjo. Jogėlo, geras perdavimas į kampą, Andriusas, 3 taškai. Žemaitis, 5 sekundės atakai, Bruksas neblogą poziciją užsiemė prieš Beliauską. Tayloras netliko ten perdavimo Bruksui, pritraukė dabar 2 kamuolius. Gražiai, juda kamuolys. Milleri po krepšiu. Kovenas išsivedė pabėgiot, skučia. Olele. Baikos, trūkčia. Drukčiai. Bet šortrolas žaidžia svečiai. Ir kamilė tai pražanga. Į krepšį manau, kad tikrai pažiūrės. Gražus, klaidinamas judesys. Metimas. Ranka metimas netaiklus. Šiaip gerai sustovėjo čia gynyboje Valstins. Bet jo gėlą gauna bloką Milleris, nuo Millerio. Kita Toro užtvara, Beliauskas visiškai laisvą metimą gavo. Gero tempo neleido diktuoti. Taip. Tinos komanda Vilkams. Oi, Andriuso gražuolis perdavimas pro nugarą, žemaičiai, nėra taškų ir čia. Kuriosiškai. Būti pagaliau Vilkams. Nes laiko lieka vis mažiau. Šonas Tormanas pats iki galo. Baigia takas. Oi. Susileidžia. Relikui sunkiai paaiškinamas sprendimas. Kavonas. Oi. Dominikas Grinas pablokavo metimą ten. O čia pražanga prieš jį. Ataka. Wolves Twinsbet greitai pereino į kitą Ir kaip? Galės pusė. Į dešinę. Gera. Taip, nerado, aš gam išmest kamuolį. Andriusas veržiasi po krepšį. Irgi slysta kamuolys. Jo, taškų nėra. Ir čia triumfuoja galiausiai slidžiose rungtynėse.